SUV tipo automobiliai pradėjo populiarėti maždaug prieš 10, gal 12 metų. Tačiau dar prieš jiem išpopuliarėjant, pasaulyje buvo keletas pionierių gaminusių džipus, skirtus asfaltui. Vienas tokių pionierių tai pirmosios kartos Volkswagen Tiguan, pasirodęs 2007 metais, tačiau tas automobilis nebuvo labai populiarus. Savo ruoštų 2016 metais pasirodžiusi antroji karta buvo pradėta tiesiog graibstyti. Nu, šiandien išbandom antros kartos Volkswagen Tiguaną, kuris pagamintas 2018 metais. Po kapotu 2 litrų darbinio turi dizelis su 150 arklio galių, greičių dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, bet aišku, galima tokį automobilį rasti ir su visais varančiais ratais, o į aplinką išmetamas CO2 yra lygu 132 gramam vienam kilometrui, tai reiškia, kad taršos mokestis bus taikomas, tik bus mažiausias įmanomas. Nu, dabar trumpai tą, ką šiek tiek minėjau. Tai čia yra antroji automobilio karta, pirmoji pasirodė 2007, buvo gaminama iki 2016. 2016 pasirodė štai ši karta ir iki 20 metų buvo gaminama tokia, kokią matot štai čia. 2020 išėjo faceliftas ir tą faceliftą naują iki šiol galima įsigyti naujų automobilių pardavimo vietose. Na, variklis, su kokiais galėtume atrasti antrosios kartos Volkswagen Tiguan, yra 5. 3 benzininiai, tai 1,4, 1,5 ir 2 litrų darbinio tūrio, galia sviruoja nuo 123 iki 316 arklio galių. Dizeliniai varikliai 2, tai 1,6 ir 2 litrų darbinio tūrio, toks, kokį turim ir štai čia, jų galia sviruoja nuo 113 arklio galių iki 237. Tiesa, Tiguan gali jums pasiūlyti ir alternatyvą, kurį jūs bent kažkiek galėtų nuvežti vien elektra, tai yra įkraunamo hibrido plug-in Tiguano versija. Tokia versija bus kombinuota su 1,4 litro darbinio tūrio benzininiu varikliu, o vien elektros pagalba galės nuvažiuoti, na, maksimaliai iki 50 km. O jeigu šiuo metu ieško Tiguano sau, nustebinsiu, jį rasti galite portale autoplius.lt. Ir šiuo metu mūsų portale yra ypatingai daug antros kartos Volkswagen Tiguan, yra ir benzininių, ir dizelinių, ir turim netgi įkraunamo hibrido versijų skelbimų. Tai užsukit, pasižvalgykit, tikrai išsirinksit nuo pačios prasčiausios iki pačios gausiausios komplektacijos. Automobilio priekinė dalis, kaip ir visas likęs kėbulas, atrodo, na, bent jau man santūriai ir džentelmeniškai. Turim stačiakampio formos žibintus, LED juosta yra štai čia, šį kartą turim full LED žibintus, aišku, skurdžiose komplektacijose būtų jau paprasti halogeniniai žibintai. Toliau turim iš tikrųjų labai daug chromo, papildomo chromo turim čia, na, o rūko žibintai aišku slepiasi buferio kampučiuose. Iš šono, automobilio ilgis 4 m 49 cm, nuo žemės jis pakilęs 19,1 cm, na, tai sakykim, pakankamai standartiškai. Iš detalių ir toliau mus supa chromo apdailos čia, chromo apdailos ant stogo bagažinės laikiklių, chromo apdailos apačioje, turim 18 solių ratus, tonuotus langus ir daugiau nieko ypatingo. Na, o galinės dalies dizainas toks pats, kaip ir viso likusio kėbulo. Minimalistinis ir santūrus, mažytis spoileriukas, siauri raudoni žibintai ir pora atšvaitukų šonuose. Dažniausiai tokių automobilių kaip Tiguanas interjeras būna truputį santūresnis, kaip ir šiuo atveju kėbulas, bet akivaizdu, kad pirmasis šio automobilio pirkėjas norėjo bent jau salone atrodyti išskirtinai ir pasirinko juodos ir baltos spalvos kombinuotą interjerą. Nežinau, ar gražu ar ne, čia vėlgi kaip visada turim spręsti kiekvienas pagal save, tik na, balta spalva yra absoliučiai nepraktiška, ypatingai jeigu šalia jūsų sėdintis keleivis ar draugas ar vaikas valgys ledus arba šokoladą ir jie nukris ant sėdynės, nes gali būt, kad nukris amžinai. Bet kokį atveju pažiūrėkim į detalių kokybę. Na, čia tokios truputėlį kietokos plasmasės. Ten, kur dedasi rankos, minkšta ir malonu. Čia irgi minkšta. Nu, čia, aišku, jau kietesnės plasmasės, tokios vidutinės. Aišku, surinkimas jau tikrai neblogas, visgi vokiška kokybė. Pačios sėdynės nėra ypatingai minkštos, netgi, sakyčiau, truputį kietokos, bet man jos kažkaip patinka ir sėdžiu čia tikrai maloniai. Plius jos truputėlį prilaiko iš šonų ir yra šildomos. Vietos čia suras ir labai didelis žmogus. Vat pasiekiu pedalus, bet taip tikrai beveik pasiekiu. Aišku, mažytis žmogelis čia irgi gali sėdėti, nes sėdynė gerokai pasikelia į viršų ir jau man po truputį darosi nebepatogu.
Vienintelis minusas, kad jos valdomos ne elektra ir aišku norėtųsi atminties bent jau vairuotojo sėdynėje. Kalbėdamas apie multimediją pradėsiu nuo to, kad mano galva ji savo segmente yra viena geriausių. Gera raiška, geras greitis, viską rasti paprasta ir nesudėtinga, yra Apple CarPlay Android Auto sistema, kuri vis dar veikia su laidu, plus turim tokią funkciją, kuri leidžia rankos mostu pakeisti vieną ar kitą meniu. Pagrindinis minusas, tai aišku yra šitas garso tapšnoklis, kurio naudotis tikrai nepatogu, bet dažniausiai čia yra keleivio problema, nes aišku vairuotojas garsą didina arba mažina dažniausiai mygtukais esančiais ant vairo. Nuo galinio vaizdo kamera nėra ypatingai geros raiškos, bet iš tikrųjų nėra ir labai prasta. Sukiojant vairą mums piešia trajektoriją į vieną ar į kitą pusę. Nežinau, čia yra vienintelė kamera, neturim nei 360, nei kažko kito, turim parktronikus. Įdomu, aišku, būtų pabandyti, kaip ta kamera veikia naktį, bet kokiu atveju stipriai kabinėtis nenori. Na, o klimato kontrolė tokia pati kaip tos, kurias visada liaupsinu. Trys valdymo ratukai, du temperatūrai, vienas putimo intensyvumui ir keletas papildomų valdymo mygtukų. Ir aišku, čia taip pat rasi tiek sėdynių, tiek vairo šildymo mygtuką. Vairo šildymo mygtukas yra ganėtinai apgaulingas, nes atrodo, kad jis įjungia vienu metu tiek vairo šildymas, tiek sėdynės, taip ir yra paspaudus. Tačiau ant ekrano atskirai galim išjungti vairą arba jungti vairą ir išjungti sėdynę. Tai žodžiu, šitoje vietoje problemų nekils. Vairuotojo rodmenys skaitmeniniai, aišku, skurdžiose komplektacijose rasit paprastus analoginius rodmenys ir nedidelį borto kompiuterį. Šiuo atveju jie labai grįžkus, labai greit veikia, kas man patinka, kaip ir multimedija. Yra daugybė įvairiausių nustatymų, galima matyti informaciją, galima persikelti navigaciją, jeigu kažkur važiuojat ir nenorit žiūrėti čia ir čia tiesiog patogiau. Galima matyti netgi vairo ir ratų pasukimo laipsnius. Nu, žodžiu, informacijos labai daug ir valdymas iš tikrųjų paprastas multifunkcinio vairo pagalba, kas man labai patinka. Pats vairas malonus, apsiūtas oda, tikrai nestoras, ne per didelis, plus turi nemažai reguliavimo padėčių. Žodžiu, šitoje vietoje viskas labai tvarkoja. O dabar svarbiausias apžvalgos akcentas – dėtuvės. Duryse turim po labai plačią dėtuvę, manau, kad 1,5–2 litrų butelis tikrai tilps. Toliau, turim mano mėgstamą dėtuvėlę štai čia, kur turbūt galima pasidėti piniginę arba raktus. Viena didelė dėtuvė čia tikrai telpa mano telefonas. Dar vienoje vietoje telpa keleivio telefonas, štai čia, tai nereikės, kad kištų vairuotojai. Tada turim du podelių laikiklius, jų dydis reguliuojasi, kas man labai patinka, gali tilpti mažesnis, didesnis podelis, o jeigu jų nėra, dar ir užsidaro. Dėtuvė maždaug tokio gylio, bet vietos tikrai nemažai. Tiesa, čia dar turim dvi USB jungtis, AUX jungti, 12 voltų jungti. Dar turim vieną dėtuvėlę čia, vieną dėtuvėlę čia, vieną dėtuvėlę čia ir po vieną dėtuvėlę po kiekvieną sėdynę. Wow! Turiu pripažinti, kad situacija gale mane labai džiugina. Šita sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. Jeigu mato, tai mano kojom vietos labai daug, mano galvai vietos dar daugiau, tai galiu sėdėti kaip ponas ir atvirai pasakius, manau, kad čia ir trysė sėdėti nebūtų didelės problemos, nes pėdom vietos turiu, keliam vietos turiu, nu, čia po keleivį tikrai tiltų, nebent labai didelis tas keleivis. Iš malonių akcentų turim trečią klimato kontrolės zoną, kur galiniai keleiviai gali nusireguliuoti pagal save, USB, 12 voltų jungti. Toliau turim langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir galėsim važiuoti kaip blogiausias rajono gangsteris. Ant kiekvienos sėdynės dar turim ir patogų tokį kompiuterio arba maisto laikiklį, o jeigu turim puodelį su gėrimu, jį galim pasidėti iš kiekvienos pusės. Labai patogu, labai naudinga, labai praktiška. Toliau turim porankį su, sakykime, trim podelių laikikliais, mažesniu, didesniu ir didžiausiu. Vėlgi labai patogu. Jeigu reikia vežti kažkokius tai daiktus, tai galima atsidaryti vidurinę dalį ir įsidėti ilgą daiktą nuo pat bagažinės iki pat priekio. Plus ir aišku, šitą dalį galima naudoti kaip porankį. Ir aišku, tiek vienoje, tiek kitoje sėdinėje turim vaikiškus ISOFIX tvirtinimus ir kas man labai patinka, čia nieko nereikia uždengti, atidengti, atsekti, užsekti, tiesiog įstatom sėdinę, ištraukiam sėdinę, viskas. Tiek žinių. Ir dar papasakosiu, sėdinės lankėsi pirmin ir atgal, o atlašas taip pat lenkėsi pirmin ir atgal. Nice! Bagažinės talpa 615 litrų ir čia Tiguanas laimi prieš savo pagrindinius konkurentus. Pavyzdžiui, RAV4 bagažinė 580 litrų, Karoq
tik 521 litras. Pažiūrėkim čia. Tai po dugnu yra vietos, bet aišku, čia yra atsarginis ratas, domkratas ir keli raktai, tai turbūt tam šitą vietą jūs ir naudosit. Bagažinė truputį prasigilina, bet prasigilina maždaug 2 cm, tai atvirai pasakius, nežinau, kam bus reikalingas toks minimalus prasigilinimas. Turim po dėtuvėlę kiekvienoj pusėj, čia turim du tvirtinimus, po vieną tvirtinimą štai ten. Tiesa, dar yra tokios malonios vietos, kurios leis užfiksuoti savo bagažinės dangtį ir jo nereiks laikyti. Tada turim vieną kabliuką pirkinių krepšeliam, bet panašu, kad kitoj pusėj jis tiesiog nulūžęs. O kas man labai patinka, tai sėdynės atsilenkė, bet atsilenkė būtent taip, kaip norėtųsi tokiam tinginukui kaip aš. Patraukiam vieną rankenėlę, patraukiam kitą rankenėlę ir viskas, galim savo patogiai prigult. O automobilio atrankos ekspertai super dėdės apie pagrindinės antros kartos Tiguano problemas sakė štai ką. Pasitaiko automobilio elektronikos gedimų, taip pat prasta automobilio lako ir chromo detalių kokybė. Tačiau iš esmės pagrindinės problemos dar tik tai paaiškės, nes na, bent jau šiam automobiliui vos 4. Jeigu ką tik gyriau automobilio interjerą, tai tuoj pradėsiu girt valdymą, nes automobilis iš esmės valdomas puikiai. Kiek aišku puikiai gali būti valdomas ekonominės klasės SUV kėbulą turintis automobilis, bet atvirai pasakius, tai važiuoklė pakankamai tiksliai klauso mano vairų perdodamo judesių, vaire nėra jokio laisvumo, nežinau, automobilis ant kelio stovi puikiai, nebijau, kad nuslysiu ar baigsis sukibimas. Ir apskritai valdymas pakankamai panašus kaip šiek tiek peraugusio 8 kartos Volkswagen Golfo. Kalbant apie važiuoklę, tai aišku, jinai nėra minkščiausia tarp konkurentų, Citroen C5, Toyota RAV4, abu iš tikrųjų važiuos tikrai minkščiau automobiliai, bet situacija nėra bloga. Vat, pavyzdžiui, su 18 solių ratlankiais, tai neblogai yra susitvarkoma su kelio nelygumais, su didžiaisiais gulinčiais policininkais, aišku, mažieji jau truputėlį kerta per kėblą. Bet išvažiavus už miesto, pasikėlus greitai iki pavyzdžiui, automagistralinio, tai situacija tampa apskritai labai gera ir nėra ko skųstis, galima relaksuoti ir važiuoti. Greičių dėžė 7 pavarų, automatinė, vadinasi DSG, iš tikrųjų veikia puikiai, bėgius mėto švelniai tiek važiuojant ramiai, tiek iš tikrųjų keliant greitį šiek tiek staigiau. Vienintelis ir pagrindinis minusas tai yra starto momentas, kada jaučiasi nemažas atsilikimas, tai ypatingai jaučiasi su dizeliniais varikliais, tiek su šitu, tiek tokį patį eksploatuoju ir aš namie, tai jaučiasi kiekvieną dieną, su benzininiais varikliais atsilikimas starto momentu jaučiasi šiek tiek mažiau. Bet kokiu atveju renkantis tokį automobilį rekomenduoju automatinę pavarų dėžę, nes prie starto momento priprasit, o visa kita veikia puikiai. Kalbant apie sąnaudas, tai štai toks 2 litrų darbinio turiu dyzelis. Vilniaus mieste jums ims maždaug 6,5-7,5 litro 100 km, priklausomai aišku nuo to, kaip jūs tą automobilį eksploatuosit. Bet turint omeny, kad tušės be žmonių jis įsveria jau daugiau negu 1,5 tonos, tai rezultatas tikrai neblogas. Aišku, automobilis pakeltas, aerodinamika prastesnė, tai sakau, viskas labai gerai. O jeigu nenori dyzelio, tai rekomenduoju rinktis 1,5 litro darbinio tūrio benziną, TSI. Su tokiu automobiliu sąnaudos bus gal, na, truputėlį didesnės, kokį 0,5 litro važiuosit su maždaug 8 litrais 100 km, bet kokį atveju važinėsit su benzinu, nemokėsit taršos mokesčio registruodami ir, aišku, saugosit gamtą. Kas liečia matomumą, tai situacija ypatingai gera. Dideli veidrodžiai, šalia jų netgi turim po mažą langelį, per kurį puikiai matosi statramščiai siauri tiek priekyje, tiek gale. Galinis langas didelis, veidrodėlis berėmis, tai apskritai netrukdo priekinio lango vaizdui. Nu, žodžiu, neturiu kur kabinėtis, situacija labai gera. Na, o garso izoliacija, sakykime, vidutinė, tikrai neypatingai gera, nes dabar važiuojam 80 km per valandą. Ir jau girdžiu vėjo švilpimą, truputėlį girdžiu padangas, variklio apsukų nesigirdi, bet nebejoju, kad padidinus greitį situacija dar labiau suprastėtų. Tai čia toks turbūt vienas pagrindinių šito automobilio minusų. Tai ar verta pirkti antrosios kartos Volkswagen Tiguan?
Na, pradėsiu nuo to, kad lyginant su konkurentais pagrindiniais, tai šis modelis turi bene didžiausią kainą rinkoje. Bet jeigu tai jūsų negazina, tai važiuokit ir pirkit. Automobilis praktiškas, malonus vairuoti ir puikiai išlaiko vertę. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo.